Negali būt. Žinau, kas atsitiko, Vadimai, judėjau šiek tiek per greitai. Esu velniu išvadintas. Ta prasme, rimtai žmonės galvoja, kad aš su vyresnės moteris tokios. Jo, vat. Jeigu žiedas nenusiema, yra vat, kažkokie tai dalykai, ne, duodi žmogui ten kortų kaladę, laikyk pakėlęs į viršų. Per porą minučių iš rankos subėga kraujas čia, pirštas suplonėja, sakysim, lengviau nuimti. Tris kortas, tu turi tik dvi akis, todėl pakankamai sunku sekti yra. Jeigu žmonės iš tikrųjų galėtų skaityti mintis, jiem nereikėtų skaičiuoti. Jeigu tai jie iš tikrųjų galėtų daryti, tai atrodytų daug maštai. Trys. Klausyk, nu papasako, kiek metų tu užsimi jau tuo? Mes prieš tai kalbėjom, esi iliuzionistas. Tai jeigu kažkur kažkas tave pakviečia ir nori užrašyti, tai esi iliuzionistas, ne magas, aš nežinau, ar yra toks lietuviškas žodis ir ne stebukladarys, kaip dar galima pavadinti. Ai, kad žmonės labai įvairiai vadina, sukčių, melagio, apgavikų. Nu, čia žulikas, čia visi žulikai. Tai, kas nedirba gamyklą, visi žulikai. Jo, tas magas turbūt iš magician tiesiog, taip. Iliuzionistas iš iliuzionist, tai įvairiai galima vadinti. Dažniausiai iliuzionistais prisistatom, nes nu, tai, ką darom mes, yra iliuzija. Kokia esi turėjęs arba matęs keisčiausią reakciją turbūt, arba emociją, vat, kada tu atlikinėjai kažkokį tai triuką, kažkokį tai šou elementą ir žmogus nustebo, ar ten, nežinau, pradėjo galbūt agresyviai elgtis, dar kažkaip. Esu velniu išvadintas. Ta prasme, rimtai žmonės galvoja, kad aš su vyresnės moteris tokios. Jo, vat. Exactly. Kad tai yra kažkas tai su tuom susiję, ten žegnojo, sakė, vaikeli, tu jau viskas tavo. Ten, o kiti žmonės irgi iš religinio sektoriaus, sakysim, tam tikrų, sakė, čia okultizmų užsiminėjai, čia yra blogai, tai vat, šiaip yra buvę, kad žmonės pabėga išsigandę ten dar kažkur, tai tokių vat. Klausyk, kas liečia laikrodžius? Priklauso turbūt nuo sakties, ne? Kaip užsisega, ten sakykime rankovės irgi viskas tas priklauso, bet kokį laikrodį gali nuimti, ar būdavo tokie variantai, kad po galais nenusima kažkodėl? Iš esmės reikia specializuotis ties tam tikrais dalykais. Yra žmonių, kurie iliuzionistai, sakysim, pasaulyje, bet jų dalykas yra, kame jie dirba, tas pickpocketingas vadinamas. Tai jie tame specializuojasi, jie žino nu, absoliučiai visas aktis, kaip tai padaryti, kadangi tai nėra visiškai jau tokia mano niša, į kurią aš taikau, tai, sakysim, aš visą laiką apžiūriu. Ja, šitas patogus, nepatogus, jeigu man patogus, tai aš imu, jeigu nepatogus, pagalvoju, galbūt ne. Yra triukai, kuriais naudojantis galima, sakysim, padaryti va, tam tikrus dalykus. Jeigu žiedas nenusiema, yra va, kažkokie tai dalykai, ne, duodi žmogui ten kortų kaladę, laikyk pakėlęs į viršų. Per porą minučių iš rankos subėga kraujas čia, pirštas suplonėja, sakysim, lengviau nuimti. Su lietuvių publika gal šiek tiek ir sudėtingiau yra, sakysim, negu su amerikiečių. Mes pastebėsni kažkokie tai? Tiesiog labiau linkę žiūrėti į pasirodymą kaip į iššūkį. Ar prigausiu magą ar ne, o ne kaip į spektaklį tokį mažą. Tai klausyk, aš žinau, kad tu to nenori daryti, bet aš tiesiog negaliu, nes žiūrovai man niekada neatleis. Atskleisk vieną ne savo galbūt, arba įdomiausią, arba galbūt kuris yra atskleistas triukas, bet galbūt mažai, kur galima rasti informacijos. Nu, įdomus triukas ir kaip jisai yra daromas. How about a magic trick? I'm gonna make this pencil disappear. Įdomus triukas ir kaip daromas. Ja. Kur visa magija? Gerai, aš galiu parodyti vieną triuką. Aš parodysiu, kaip jį atlieka magai ir kaip jį, pavyzdžiui, atlieka sukčiai. Bet aš parodysiu tik tai, kaip jį atlieka sukčiai, nerodysiu, kaip atlieka magai. Okay. Žinai, yra sukčių žaidimas. Sukčių žaidimas, trys podeliai, vienas kamuoliukas. Taip. Ja? Ir šitas žaidimas buvo Lietuvoje populiarus prieš kokius gerus 30 metų. Uh-huh.
bet vis dar labai populiarus pasaulyje. Ir 3 minutės iš turisto 150 eurų didžiosiuose Europos sostinėse, nu vis dar kaip saldainė. Teko kada matyti? Gyvai ne, bet žinau, apie ką tu kalbi. Gyvai neteko? Ne, gyvai ne. Ne, tie napiorsnikai vadinami pas mus. Ir, o, šliūkštelėjau. Ir žaidime su podeliais, blogoji dalis yra ta, kad dažniausiai kamoliuko nėra nei po vieno iš podelių. Taip. Sukčius tiesiog išima kamoliuką ir atspėti tikimybės nėra. Sakysim, su kortom aš vadinu šiek tiek sąžiningesniu jį, nes kortos, kokios jos yra atspausdintos, tokios yra, su jiem nelabai kažką padarysi. Ir taisyklės labai paprastos. Yra 3 kortos, 2 juodos, 1 raudona ir taisyklės labai paprastos. Juodas dvejetas yra pralaimėtojo korta. Randi juodą dvejetą, viską pralaimi. Raudonas tūzas yra pinigų korta, ją randi viską laimi. Ir juodas trejetas irgi pralaimėtojo, ją randi viską pralaimi. Ir ką jie dar užsienyje žaisdami šitą žaidimą, jie maišo labai greitai ir kalba, kol maišo tam, kad tave suklaidintų. Aš maišysiu labai lėtai tokiu linkestiško stiliaus. Tavo darbas, Vadimai, bus stebėti raudoną kortą. Aš suskaičiuoju iki 3, tu sakai, važiuojam ir aš pradedu jas maišyti. Pasiruošęs? 1, 2, 3. Važiuojam. Tik tai praktikai, kad suprastum, kai veikia žaidimas, kur sakytum yra raudona korta. Pirmoji, tau iš kairės. Šita. Taip. Dauguma žmonių sakytų čia, bet čia yra juoda. Kiti gal spėtų iš kitos pusės, šį irgi yra juoda raudona visada per vidurį. Žinau, kas atsitiko, Vadimai, judėjau šiek tiek per greitai. Žiūrėk, viskas, ką tau reikia daryti, viskas, ką reikia daryti, sutelkti dėmesį tik tai raudoną kortą. Sutelki dėmesį į raudoną, ne? Sutelki? Taip. Ir nekreipi dėmesį į 2 juodas. Kai būsi pasiruošęs, aš jas išmaišysiu. Ok, pasiruošęs. Bendrai nemaišysiu, tiesiog gali spėti, kur yra raudona. Nu, ok, šitą turi. Gali bet kada apsigalvoti. Nori gal pinigų pastatyti. Nu, žiūrėk, kažkas galbūt spėja čia, būtų ne. Neatspėja. Tu spėjai per vidurį irgi, neatspėjai raudoną šį kartą čia. Matai, kai veikia šitas žaidimas. Aš turiu 3 kortas, tu turi tik 2 akis, todėl pakankamai sunku sekti yra. Nu, turi pripažinti, sunku. Todėl sukščiai niekad nenaudoja 2 puodelių sistemos, sakysim. Nes 50-50 palikti žmogui tikimybę laimėti, jiem yra neparanku. Nors jeigu paliktum kamoliuką, bent jau, kaip sakant, kartais gali palikti. Ne? Bet niekad nenaudoja 2. Bet mes nelošim šiandien iš pinigų. Nebent norėtum. Ne, dėkui. Ne? Laikrodžiai, žiedai irgi ok. Vieną juodą kortą, dvejetą, trejetą mes tiesiog galim, nesvarbu, kurį iliminuoti žaidimą ir palikti tau 50-50 tikimybę. Žmonės žaidžiantys šitą žaidimą visam pasaulyje niekad taip nedaro, turėk to omeny. Kai būsi pasiruošęs, sakyk, važiuojam. Važiuojam. Būs šiek tiek greičiau, žiūrėk. 1, 2, 3. Kur? Čia? Nori apsigalvoti? Čia raudonas tūzas. Čia iš šitos pusės suprantu, kad abu raudoni, bet kur raudonas tūzas? Čia. Nori apsigalvot? Ne. O jeigu dar kartą sukeišiu, pakeistum nuomonę? Ne. Ne? Įdomu, kas dedasi tavo galvoje dabar. Žiūrėk, prisimeni, aš pasakiau tokį dalyką, kad sukčiai niekad nepalieka 50-50. Taip. Niekad su jais neloš, nes čia yra juoda ir čia yra juoda. Raudoną mes eliminavom prieš tai. Čia. Taip. 100%. Taip. Ne? Super. Labai gerai. O dabar pradeda veikti sistema, kuri vadinasi Lohatronu. Taip. Raudonas tūzas. Tik tai, kur raudonas tūzas. Vėl čia. Čia. Labai paprasta. Viskas pradžioj tiesiog užfiksuojami dalykai, kad nu, tai yra toksai mėtymas. Taip. Ir žmogaus smegenys turi tokį keistą dalyką prisirišti prie tam tikrų dalykų, prie tam tikrų žinojimų, aksijomų, dar kažkokiu, kad nu, žolė yra žalia. Bet jeigu mes ją mėlinai nudažysim, vis tiek bus žolė. Taip. Ja? Tai kai yra išmetama čia ir žmogus atspėja to mėtymo metu, kad nu, čia yra, visi kiti kažkokie tai sensoriai išsijungia, tai yra mėtymas, kurį jis mato ir kuriuo jisai laimėjo. Bet paprastas dalykas yra tas, kad vietoj šitos kortos tiesiog šitą išmetama. Dar kartą išmes, prašau? Ne apatinę, o viršutinę.
Tik tai N kartų greičiau. Tiesiog paskui perimamas nuo šito piršto ant šito, kad viskas atrodytų. Jo, tik tai greičiau. Dažniausiai, kai žmogaus paprašau sugalvoti kortą, tai žmogus sako, čirvų dama, pikų dama, čirvų tūza, kažkas to, nu, man lengva tiesiog paskui sako, ai, labai lengvai atspėjai, ne, tipo, čia visi taip sako. Vadimai, sugalvok kortą, kurios manai, kad, nu, aš niekaip negalėčiau tiesiog žinoti, aš realiai net nežinau kokia, bet tikrai, kad būtų visiškai 52 kortų kaladidė ir tau atsitiktinė viena korta. Pasakyt? Mhm. Kryžių ketvirtas. Kryžių ketvirtas. Nenori pakeisti nuomonės, nes... Ne. Aš labai lėtai, kad nebūtų jokio rankų miklumo. Viena versta, gali įsitraukti. Pažiūrė. Tu kažkaip... tu įtikinai mane. Įtikinau, tai grįžiu ketvirtu. Nu, jeigu pasakyčiau, tektų tave pradanginti. Nu, dabar dar kartą. Aš vieni išleisiu iš namų klausinių, papasakos, kad jisai tai daro. Žia. Bet kas galėjo būti, ne? Bet kas. Kas sakėjai? Aštuonetas čirvų. Širdžių aštuonetas, pažiūrėk. Aš tai noriu širdžių. Negali būti. Taip, tu savo. Nu, malai, taip pataikai, 100%. Blemba, dar nebuvo žmogaus, kad tai pataikytų iš eilės. Iš 52 kortų. Tarp vieno šitų, sakysim, vat vienetą, ne, padedi, uždengi, kad aš negalėčiau ją matyti. Nu, jau? Taip. Yra, matai, magijoje labai daug dalykų persipina, tai ir šiek tiek ir mokslo dalykų, ten matematikos, fizikos, chemijos gali būti įvairių dalykų. Ir tame tarpe yra ir statistika. Tarp 1 ir 10 pasirenka 7. Yra tokia statistika, kad dažniausias pasirinkimas. Plus aš dar, kai sakiau, sugalvok skaičių tarp 1 ir 10, braižau tau dar 7 ore. Bet čia jau kiti dalykai. Tai vat, paskui mes toliau kalbėjome apie skaičius ir yra tam tikra statistika tarp vieneto ir šešeto ant kauliuko, ką žmonės pasirenka. Kadangi 7 ten jau nebėra, yra 1 nuo 6. Statistika sako, kad dažniausiai tarp vieneto ir šešeto žmonės pasirenka trejetą, pirmų pasirinkimų. Mes patikrinsim tiesiog, ar statistika yra ok. Atidaryti. Atidaryk, trejetas dažniausiai būna. Trejetas, super. Bet tai nedaro įspūdžio, nes statistika, ne? Taip. Gerai, dar kartą pakeisk. Aš paprašysiu tavęs dabar suskaičiuoti garsiai nuo 1 iki 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ir dabar atgal? Galiu nežiūrėti tave? Ne, žiūrėk į mane. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Su trejetu geras bandymas, bet ne. Du, vien, kažkas iš aukštesnių, sakyčiau, nesi tas kur labai kraštutinumų žmogus, turbūt kažkur, kadangi ketvertą aš tau taip rodžiau prieš tai intensyviai, irgi ko gero atmetė smegenis, greičiausiai 5 bus. Stikinės? Ne 100%, bet toks spėjimas mano. 5, labai gerai. Gerai, dar kartą. Aš žinau, ką tu norėjai, bet žiūrėk, pabandom taip, dar kartą išsirink. Dabar galvoji, ne, ką čia išsirinkti geriau. Ok. Taip. Jeigu telefonas skamba dėl to, kad tu tai padarėjai, tai aš nukrisiu. Ne, ko gero, man skambina tiesiog. Žiūrėk, per daug metų, ne, per amžius žmonės va, to,
Buvo laikas, kai degindavau už tokius dalykus, ne? Dabar sudegintų, ko gero mane, jeigu čia būtų tie inkvizicijos laikai. Ir žmonės paskui prisigalvojo daug dalykų, tenais statistika, žinai, kad ateities spėjimas, pavyzdžiui, ne? Spėti ateitį mes dabar galim remdamiesi tam tikrais duomenim, kurie ten kažkokiais ciklais, ne, kurie galbūt kažkada įvyko, statistiniais kažkokiais rodikliais, prognozuoti, kas bus vėliau. Bet jeigu žmonės iš tikrųjų galėtų skaityti mintis, jiem nereikėtų skaičiuoti, ne, nereikėtų kažkokią statistiką pasikliausti. Jeigu tai jie iš tikrųjų galėtų daryti, tai atrodytų daug maž taip. Trys. Nu, papasakosi, kaip ar ne. Tai va. Klausyk, Madis, ačiū, kad atėjai. Ačiū, kad kažką padarėjai su proto. Kur tave galima rasti? Facebookas, tinklapis, Instagramas? Visur. Visur. Facebookas, Modestas Petrikas, Instagramas, turbūt taip pat. Uždėsim titrus šiandien. Ja. Ir tiesiog. Klausyk, ačiū tau labai. Ačiū tau, kad pakvietėjai, smagu. Tikiuosi, vat, palikau kažką tai ten galvoj pamąstymu, ne? Jo.